vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Politiko išpažintis. Na ir mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės tarybos narė, liberalų frakcijos pirmininkė, švietimo, kultūros ir sporto komiteto pirmininkė gerbiama Nijolė Makštutienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip, tai gerbiama Nijolė, praėjo 3 metai, kai jūs ir dar 26 jūsų kolegos iš Alytaus miesto savivaldybės tarybos padėję ranką ant konstitucijos prisiekėte sąžiningai dirbti alitiškių labui. Jūsų frakcijoje yra 3 iš viso nariai – Saulius Janulevičius, Arvidas Švirmickas ir jūs Nijolė Makštutienė. Tad kaipgi sekasi dirbti frakcijoje, kokie jūsų pasiūlymai, nes na, vis tik 3 metai didelis laiko tarpas jau praėjo. Mūsų frakcija, kaip minėjote, yra iš 3 narių ir tikrai mes Liberalų sąjūdžio frakcija Alytaus miesto savivaldybės taryboje dirbame, kaip daugelis įvardina, daugumoje, nors iš tikrųjų mes jokių susitarimų nesame pasirašę, tik tai pradžioje kadencijos esame pasirašę, kad dirbame kartu visi už Alytaus žmonėm, tai tikrai dirbame pagal, kaip 3 žmonių frakcija, pagal savo galimybės. Ir teikiame tos sprendimus tokius, kokie atrodo mūsų frakcija yra naudingi ir ne visada pritariame daugumos nuomonė ir turime savo nuomonę. Tai išreiškėme balsavimo metu. Iš tikrųjų, mes kalbėdami skyriaus taryboje prieš kiekvieną tarybos posėdį ir patys frakcijoje, aptarėme kiekvieną klausimą ir turime savo nuomonę. Jeigu frakcija nepriima bendros nuomonės, tai dažnai balsuojame mes laisvai. Taip, ir iš tiesų jūsų frakcijoje labai tokie skirtingi žmonės, dauguma jūsų gyvsidabriai, Saulius Janulevičius, jaunimas, saugus eismas, šviesaforai kalnelį, Arvidas Švirmickas, žodžio meistras, virtuozas, moka ir kepštelti, ir su dygliukais pasakyti, moka ir pagirti. Jūs profesionalė švietimo srityje, vicemerė nekarta buvusi, patirtis milžiniška. Ar labai sunku suderinti tas nuomonės, tas pozicijas, balsuojant? Balsuojant mūsų frakcijoje, mes tikrai dažniausiai randame bendrą sprendimą, bet taryboje, kalbant daugumoje, tai labai dažnai išsiskiria ta mūsų nuomonė ir kadangi, nu gal dabar jau paskutiniais metais truputį dažniau pradėjo su mumis derinti, nes anksčiau jie turėdami šitą daugumą, tai yra 14 tarybos narių, tai jiems praktiškai nelabai reikėjo kažkokio pasitarimo ar pritarimo. Dabartinė situacija tarybo jau truputį sudėtingėja, kadangi Alytaus piliečių frakcijoje mažėja narių, tai mes darome svarbesni, kaip Liberalų sąjūdžio frakcija ir kiti esantis daugumoje frakcijos narių. Taip, gerbiama Nijolė, jūs dirbate jau 3 kadenciją, tai aš paskaičiau, kad jau 11 metų dirbate taryboje. Tiesiog toks pamąstymas, kaipgi besikeičiant kadencijoms, besikeičiant veidams ir žmonėms, kuriuos išrenka Alytaus miesto žmonės, kaipgi ta politinė kultūra, tiesiog sulik kiekviena kadencija. Kalbant apie šios kadencijos tarybą, kadangi taryba tikrai yra sudaryta skirtingai negu anksčiau, aš prieš tai 2 tarybose esu dirbusi, tai tikrai jinai yra kitokia. Kadangi dauguma tų tarybos narių yra naujokai, susibūrę į judėjimą ir kiekvienas kaip žmogus yra individualybė ir jis kiekvienas turi savo nuomonę, o kada esi partinėje, sakykime, sistemoje, tai yra tam tikri įstatai, tai yra nuostatai, tai yra centrinis, sakykime, kaip Liberalų sąjūdžio ir valdyba, ir taryba, kur tikrai daug ką derini. O čia jie, išreikšdami tą savo individualią nuomonę, kai kurie yra labai kategoriški ir labai sunku su jais diskutuoti, jie galvoja, kad jų problemos sprendimas yra būtent toks, o ne kitoks. Tai tikrai mes daugelio atveju nepritariam kaip Liberalų sąjūdis. Jeigu kalbėti apie švietimo sritį, tai tas pavyzdys kaip ir buvo išėjęs vos ne su sprendimo projektu dėl švietimo tinklo pertvarkos, iš pateiktas būtent iš šitų piliečių, konkrečiai vieno tarybos nario,
Tai tikrai yra nu, netoks sprendimo būdas, netoks sprendimo kelias. Ir jeigu kartai sako, kad va, nauji tarybos nariai įneša tos pokyčius, taip, tai niekas nekalba, kad nereikia naujų tarybos narių, naujų veidų, naujų pagal amžių žmonių. Bet aš manau, kad visose srityse galima suderinti ir patirti ir tą jaunystę. Ir kartais gal atsižvelgti į tas problemos sprendimą, kur kartais atrodo, kad nu, tikrai viskas aišku ir čia kitaip net neįmanoma ir yra ir procedūriškai taip turėtų būti. Jie mato visai kitą kelią ir jiems nelabai svarbu, kad ten yra, sakykime, ir teisinė bazė, kuria turi vadovautis ir procedūrų eiga yra. Tai tikrai tam tai reglamentuota, jiems tai yra nesvarbu. Ir kada taip matai, kada jie eina tokiu tiesiai savo keliu, tu bandai jiems aiškinti, jie to negirdi, nu, dažnai tiesiog kartais ir atsitraukia ir patyli. Dabar kalbant apie konkrečiai apie Aurelijų Jaruševičių, kurį jūs paminėjote, kuris, na, tokias kaip gairės švietimo reformos buvo tokį kaip juodraštį, jisai sako, padaręs ir kuris tarsi netyčia pakliuvo tarybos nariams į rankas, na ir kilo skandalas. Čia vyko viskas metų pradžioje, visi gerai prisimena. Aurelijus Jaruševičius dabar jau nėra Alytaus piliečių frakcijos narys, jis nepriklausomas tarybos narys. Tačiau gerai, visi sukritikavo, daugelis sukritikavo jo siūlymus dėl švietimo reformos, dėl tam tikrų mokyklų likimo, sakykim. Tačiau niekas nieko naujo ir nepasiūlė? Aš manyčiau, kad šitoj tarybai daugumos nuomonė, jie tos pokyčius matė būtent vadovo asmenyje. Sakykim, kad ir švietimo sritis, jeigu pamenam kadencijos pradžioje, tai buvo viena iš aktualiausių sričių. Visi tarybos nariai ją išmani, daugelis teikė savo nuomonės, bet iš tikrųjų viskas buvo į skyriaus, švietimo skyriaus vedėją sukoncentruotas dėmesys. Ir tos pertvarkos tie planai, irgi jie buvo diskutuojami būtent tada, kada buvo vedėjas. Kada vedėjas išėjo, lyg tai švietime susitvarkė visi klausimai, viskas ramu, jeigu tai pasižiūrėti ir į kitas rytis. Aš manau, kad šitos tarybos daugumos, nu, mano nuomenė asmeninė, yra klaida, kad viskas yra nukreipiama į vadovą. Ne į tai, ką mes galim padaryti, kokie žingsniai turi būti, kad padėti gal tam vadovui geriau dirbti, o būtent pakeitime vadovą. Sakykim, kad ir švietimo komitete, kada pradžioj, 2016 metais pradžioje buvo nutarta, kad reikia parengti Alytaus miesto švietimo strategijos planą, ar ne? Jį mes rengėm 1,5 metų. Bet irgi, jeigu būtų atsiklausta į švietimo bendruomenę, būtume, ir aš pavyzdžiui asmeniškai sakiau kaip švietimietė, kad mums to mieste strateginio plano nereikia, nes tai yra nacionalinis švietimo strategijos planas nuo 2013-2020 metų. Mes turėtumėm konkrečiai nusimatyti tą tinklo pertvarkos planą, numatyti gaires, prioritetus, ką mes ir darom. Nu, bet buvo tokia nuomonė, būtent daugumos, ir labai sunkiai mums tą strategijos planą ir pavyko. Jis yra patvirtintas būtent šių metų birželio mėnesį, bet tuo ir užsibaigė. Taip toliau mes tam strategijos plane, ten nėra numatyta tinklo pertvarkos. Vienas kaip žingsnių jis yra. Ir dabar turėtų eiti kitas žingsnis tinklo pertvarkos plano koregavimas. Jis yra patvirtintas, bet jį reikėtų koreguoti. Bet su šito strategijos patvirtinimu vėl viskas nurimo. Buvo sudaryta darbo grupė iš švietimo darbuotojų ir jiems buvo vėl pateikta tikslinė užduotis. Pateikite variantus su dviem mokyklų uždarimus arba apjungimu. Nu taip, palaukit, tai sako, mes gal visai tą darbo grupę turim ir kitą variantą, bet buvo darbo grupės tokia užduotis, kad būtent pateikti šitą variantą. Jie pateikė, bet jisai nusėdo administracijos lygmenį. Ir iki šiol niekas toliau nejuda. Nes dabar, jeigu tai pasižiūrėti, visas žvilgsnis permetas į sporto sritį, nes dabar yra kitas matomai tikslas sporto vadovo gal įstaigos pakeitimas. Tai va šitoj vietoj tai aš tikrai matau didelę problemą, kadangi tikrai mes galime tartis ir mūsų komitetas, aš kai dabar pasižiūrėjau
kokia yra suvestinė, tai vyko 34 komiteto posėdžiai, pati aš dalyvau 31, trijose nedalyvavau, bet jeigu pasižiūrėti, kiek taryba priėmė sprendimų šiais metais, dar be šio tarybos posėdžio, kuris vyks ketvirtadienį, tai priėmė 398 sprendimus, iš jų virš 100 mūsų komiteto, kultūros švietimo ir sporto komiteto. Vadinasi, šitas komitetas yra tikrai gan svarbus, kadangi apima labai didelę dalis, sakykime, ir gyventojų visos mūsų miesto bendruomenės, tai tie sprendimai tikrai yra svarbus. Aišku, dalis tų sprendimų yra tokie darbiniai, kurie turi pasitvirtinti tarybos sprendimų, bet yra ir tokių, kuriuos mes tikrai diskutuojam, daug protokolinių posėdžių turime. Sakykime, kad ir dabar mes jau nuo kadencijos pradžios derinam maksimalų pareigybių skaičių švietimo įstaigų darbuotojų. Niekaip mes neįsidiskutuojam ir kalbam su įstaigų vadovais, jie išsako vieną nuomonę ir šiemet jau buvom priėję ir pateikėm jau kaip komitetas savo projektą, administracija sustabdė. Sako, ką jūs čia teikėt, kadangi labai padidėja tų pareigybių, tai dabartinėme užduotį davėm administracijos direktoriui, kad parengtų švietimo įstaigų etatų normatyvus, pasitvirtintų direktorius savo įsakymu ir tada tuos normatyvais remiantis teiktų tarybai būtent dėl didžiausio leistino švietimo įstaigų pareigybių skaičiaus darbuotojų. Tai jis mums, direktorius, atsakė raštiškai komitetui, kad tai bus pateikta metų pradžioje, 2018. Gal pavyks kaip nors tai suderinti, nes tikrai yra švietimo įstaigų, kur tų darbuotojų skaičius tikrai yra reikalingas didinti, logopedai. Ir kitų sričių darbuotojai. Bet kai nėra tų normatyvų, iki šiol jie yra nepatvirtinti, lyg tai nėra pagrindo pagal ką remtis. Taip, taip, taip. Taip, apie sportą jūs užsiminėte, tai ir paklausiu, iš tiesų, Alytaus sporto ir rekreacijos centras jau netrukus švęs 40-metį, berods rytoj, jeigu neklystu, 20 dieną. Iš tiesų, labai svarbus objektas sporto rekreacijos centras, kaip ir jūs minėjote, na, šimtai tūkstančiai vaikų, gyventojų, baseinas, įvairius medaliai, pasiekimai, sportiniai ir taip toliau. Tačiau, na, vis tokioj kaip ir truputėlį tarp tų šlovės spindulių, tarp pasiekimų, trenerių, vaikų, na, tokie pasimato negražūs dalykai kažkokie, prisimena tas pats Aurelijus Jaruševičius taip pat. Teikė ir frakcijos vardu būtent ir atstatydinimą sporto rekreacijos centro vadovo. Ir čia sporto rekreacijos centro pats vadovas, visokių yra niuansų ir tarnybinis transportas ir Dieve padėk, kiek čia visko yra. Taupant laiką, nu kaip jums šita visa istorija, šita visa situacija? Aš vėl akcentuočiau į tai, kad tai yra vieno tarybos nario padidintas dėmesys šitai įstaigai. Ir iš tikrųjų, pati pradžia, kada pradėjo domėtis sporto rekreacijos centru, tai buvo dėl paslaugų mokėjimo. Taip, dėl grynųjų pinigų rinkimo. Taip, dėl grynųjų pinigų rinkimo. Taip, 2016 metais taryba priėmė sprendimą, kad negali būti grynieji pinigai renkami ir buvo įkainiai užsiėmimų patvirtinti. Tai po to sprendimo sporto rekreacijos centras tikrai pradėjo įvesti tvarką ir dabar šiuo metu yra kiekvienas tėvas, kada vaikas pasirenka kokią sporto šaką lankyti, pasirašo paslaugų teikimo sutartį. Mhm. Tai yra svarbu, ką kai kurie tarybos nariai, bet ir taip bendruomenės atstovai Alytaus aiškina, kad treneriai prisirašo būtent auklėtinius, jie nelanko, jų yra visai, sakykime, kažkokie tai oriniai, gal taip galėtume išsireikšti. Tai tėvas pasirašo paslaugų teikimo sutartį. Dabar jie kiekvienas gali atsiskaityti perlo terminalos arba elektroninė bankininkystė už apmokėjimą. Toj sutartį jinai yra dabar stipriai pakoreguota, numatytos visos sąlygos, iki kada sumokėti, kaip tas auklėtinis yra išbraukiamas iš sporto rekreacijos lankymo ir taip toliau, lengvatos visos yra. Tai tikrai sporto rekreacijos centras užsiima tuo. Ir kada buvo
pateiktas prašymas mūsų Alytaus kontrolės tarnybai pasižiūrėti, kaip dėl tų grinųjų pinigų surinkimo, tai nustatė, kad grinieji pinigai nėra renkami. Tik tai jie nustatė, kad mokėjimas yra ten kai, už kai kuriuos įneša, jo, įneša ten kokie sporto klubai apmoka, rėmėjai taip, apmoka. Taip. Bet jeigu taip žiūrėti pažodžiui sprendimas, grinųjų pinigų nėra, yra pavedimai daromi. Nes anksčiau tikrai, anksčiau buvo tokia tvarka, buvo laikotarpis, kad iš vis nereikėjo mokėti būtent tėveliams už vaikų lankymą sporto rekreacijos centre. Paskui taryba įvedė tą mokestį. Ir tikrai nebuvo reglamentuota. Kaip kas gali mokėti, nebūti grinųjų pinigų, jeigu taip žinu, nėra tų grinųjų pinigų. Bet kada žiūri, kad treneriai renka, kaip kad kalba, kad treneriai renka vos ne savo į kišenę deda, nu, tai jeigu tu taip konstatuoji, kad tai daro, reikėtų vardinti pavardėmis, nes dabar, kada sporto bendruomenė kalba apie tai, nu jiems yra irgi apmaudu, kadangi jie sako, aš taip nedarau. Tai jeigu yra, kuris taip daro ir tarybos narys tai viešina, tai turėtų tik konkrečiai ir įvardinti. Tai tada ir įstaigos vadovai būtų lengviau ar pasikalbėti, pasiaiškinti, gal kažko nesupratę. Bet tas nusistatymas toks, nu, aš manau, kad yra toks šališkas ir aš ir esu kalbėjusi. Jeigu mes matom problemą ir mes matom galimybę, kaip ją įspręsti, nu, tai mes padėkim. Padėkim tam įstaigos vadovai, nurodykim, kokios yra klaidos, kaip galima būtų pataisyti. Jeigu tu matai, kad tai nėra reglamentuota, sakykim, pasirenkit jūs tvarkos aprašą, nusimatykit, kaip ten yra tos lėšos gali būti surenkamos, ar gali ten kažkas už kažką sumokėti. O jūsų manimu, gerbiamo Makštutinė, jūsų kaip komiteto pirmininkės klausiu, jūsų manimu, jūs kalbat vis apie vadovą sporto rekreacijos centro. Na, mes prieš tai kalbėjom apie tarybos narių bendravimo kultūrą, apie vadovo bendravimo kultūrą, na, kuris vadovauja dideliam kolektyvui, daugybė ten vaikų. Man pačiai teko labai karti patirtis ir koja prispaudė, ir visokių epitetų išgirdau, ir nu, moterį, kai sutinka rankose kišenės, tai aš manau, kad jūs irgi pasijustumėt įžeista ir balso tonas ir taip toliau. Tai turbūt ne tik tarybos nariams reikia pasitempti, mums visiems reikia pasitempti, nes žinot, jeigu man paskambintų kažkas apie kažkokią problemą, aš užžiūrėčiau nosį į kitą pusę ir sakau čia, taip ne. Toliau. Tai aišku, čia... Tokios įstaigos vadovas, ar čia vieta ir laikas rodyti emocijas kažkokias, lyg kovos ringė kažkur taip nulakstyti, nervuotis, gniaužyti kumščius, kaip jums atrodo? Aš manau, kad aišku, čia kiekvieno žmogaus yra ir vidinė kultūra, bet... Sporto bendruomenė, sporto rekreacijos centre tikrai yra, nu, jie jaučiasi tokie pastoviai sekami, padidintas dėmesys per, sakykime, padidinamą stiklą žiūrimą. Ir jie tikriausiai nuo tos įtampos, nors sportininkai turėtų būti pripratę prie to sportinės to tempojo ir valdyti savo emocijas, bet matomai tai yra žmogiška. Kažkas bet tai jau, neturėtų būti. Ne, tai čia be nes abejonės. Jeigu pratruks taip, vaikų atžvilgių. Ne, tai čia tikrai panašau. Taip neturėtų būti, bet kada dabar, sakau, visas dėmesys nuo švietimo perėjo sporto srities, tai aš manau, kad ne, žmogus... Nu, žmogiška prasme. Būta per šiuos metus dėmesio ir kultūrai, prisiminkime, kultūros ir komunikacijos centro vadovas taip pat pasitraukė. Na, žinot, to dėmesio iš tiesų visiems nestinga. Tai va, ir visi eina per pirmus asmenis įstaigų vadovų. Faktai. Pati, kaip ir minėjau, nekartą esate buvusi mero pavaduotoja, iš tiesų žinot puikiai savivaldybės administracijos virtuvę. Kaip jūs pati vertinate, nors sakote, kad tarsi nepasirašę esate su valdančiaisiais kažkokių dokumentų, programų ir taip toliau, bet na, kaip vertinate pokyčius mieste? Ne tik kritikuojant, galbūt ir pagiriant, nes kažkas tai vyksta, šitiek sprendimų priėmėt. Taip, iš tikrųjų kiekviena taryba, ypatingai, sakykime, administracija ir vadovai, politiniai vadovai, kada dirbi, tu visada dirbi ir stengiasi, kad būtų kuo geriau ir galitiškiam būtų kuo naudingiau visi atlikti darbai. Ir dabartinė taryba, ir dabartiniai vadovai savivaldybės tikrai jas stengiasi. Nu, jūs pasakykit, kuris jau ten darytų prieš, kad pakenktų elitiškiam ir visai mūsų Alytaus bendruomeniai. Bet iš tikrųjų politika tokia yra.
kadangi yra dauguma, yra opozicija, tai opozicija visada kritikuos, o tai yra ir gerai, nes tai pasitempė dirbti į priekį. O dėl tų pokyčių, tai didžiausia aš pokytį matau, tai mūsų tarybos narių tarpusavio bendravime. Ir trečia kadencija, dar etikos komisija tiek neturėjusi darbų, tiek svarstymų, kiek šioj kadencijoje. Aš manau, kad tai yra politinės mūsų visų tarybos narių kultūros toka, bet be tos politinės kultūros, tai labiausiai aš matau tokį žmogiškai abejingumą, neapykantą gal vienas kitam, jeigu mane svarstė, tai kodėl ne tave, nes tu dabar tų anoniminių skundų tiek daug, nežinau, kas tai turi taip, sakykim, sėdėti ir sekti, kas čia prasižengė, kur kartais tikrai labai sunkiai išvelgi tą ribą, kur čia yra tie vieši privatos interesai. Bet dabartiniu metu tikrai etikos komisija mūsų turi daug darbo ir šito labai pasigendu tarp tarybos narių, nes visi mes esam tokie, kiekvienas tikriausiai galvoja, kad aš esu svarbus, aš esu čia išrinktas ir aš darau geriausiai. O nežiūrima to bendro tikslo, vis tiek mūsų bendras tikslas, kad būtų kuo geriau mums visiems čia gyventi Alytui. Ir ta infrastruktūra, ir renginiai, ir sakykime, ir pats tas švietimas, juk ir respublikinių lygių dabar nacionalinių apie tą švietimą, taip visi išneka, tai ugdymo kokybės nėra ir tas viskas nusileidžia ir į mūsų bendruomenės. Ir paskui mokytojas irgi atsiduria tokioj vietoj, kad atrodo, kad jis jau tikrai nebesugeba nei dirbti, nei išmokyti tų vaikų. Tai čia yra mūsų visuomenės aktualija. Jau šį ketvirtadienį vyks tarybos posėdis. Vienas iš tokių karštesnių klausimų, apie ką kalbėjote jūs ir jungtiminėme komitetų posėdyje ir frakcijų pasitarime, tai yra klausimas dėl atliekų. Kaip sakau, kadencijos keičiasi, tačiau apie atliekas nuolat kalbama, nuolat diskutuojama ir niekaip nerandama to aukso vidurio, kad ir Alytaus regioninės atliekų tvarkymo centras išsilaikytų ir kad žmonės mažai mokėtų. Kaip jūs balsuosite? Nes yra siūlymai tam tikri pokyčiai, tam tikrais etapais, kad perimtų savivaldybė administravimą, čia darbo grupės pirmininkas yra tam tikrus pasiūlymus pateikęs. Ką liberalų frakcija mano, ar ji palaikys šį siūlymą? Šiandien buvo frakcijų seniūnų sueiga, tai papildomų klausimų bus siūloma tarybai įtraukti į darbotvarkę, tai žiūrėsim, kaip tarybos nariai subalsuos, bet mes šiandien mūsų skyriaus tarybą renkamės vakare ir aptarsim skyriaus tarybą ir frakciją, kaip mes balsuosim. Kol kas dar nesate apsisprendusi. Ne. Taip ir viskas pabaigai, kadangi tai priešventinis laikotarpis, tai tiesiog, ko palinkėtumėt sau, ko palinkėtumėt kolegoms tarybos nariams, ir be abejo, mūsų alitiškiams? Visiems linkiu didelės sveikatos, ramybės, kuo didesnio tolerantiškumo vieni kitiems, o ateinančių švenčių proga, ramių, gražių, kūčių ir linksmų kalėdų. Būkim laimingi, būkim sveiki, artimųjų mylimi. Kągi, labai dėkoju Jums už gražų palinkėjimą ir už dalyvavimą laidoje. Na, Jūs, mėly žiūrovai, jeigu šio pokalbio nesuspėjote pamatyti nuo pradžių, jo įrašą galite rasti naujienų portale dzūkijos.tv.lt. Su žiūrovais atsisveikiname. Sudie. Sudie.